all behind. Let it all go. It's not worth it anymore. You can't convince them or change their minds. It's hard to be kind. You're accused of thin air. Some people need more than they won't know you. Friends can easily become a foe. Blood sometimes just won't let you go. Gražus rytas, gražia aplinka, tikrai fainai. Ananasas irgi buvo super, super. Toks saldus, žiauriai geras. Dar kokius du suvalgyčiau. Na ir ką, šiandien paliekam Sumatrą. Tai dar iki to laiko būtų visai gerai susirasti kažkokią plovyklėlę, kad man visą purvą nusiplaut. Iki kelto apie 120 km, 125. Tai Sumatra mane išlydi su saulė. Nusikau nuo pagrindinio kelio, čia tais taksai shortcutas. Nežinau, ar išlašiau tiesą sakant. Na, iš vienos pusės tai tikrai išlašiau, nėra jokių fūrų. Motoroleriai ramiai važinėja, tai tikrai poilsis ausim. Jo, čia tikų ramu. Bet iš kitos pusės, nu dabar dar nieko kelias, bet prieš tai tai tokį krateriną pravažiavau. Nėra ko stebėtis, tik nusukiu nuo pagrindinio. Iš karto į Marsą įvažiuoji, bum, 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 dviratį laužai. Dabar jau nieko keliukas. Tai žodžiu, sakau, ant laiko ir ant kilometražą gal išlašiau, ant laiko tai abejoju, bet ausiai silsisi užtat. O jos poilsio šitoje kelionį nedaug gauna. Na, kažkaip nematau ploviklėlių. Servisiuką tai tikrai ne vieną pravažiavau. Bet tokios kaip plovyklos, nu gal tik vieną. Gal tik vieną, bet lėkiau nuo kalno, tai nestabdžiau. Nu galiausiai radau čia tokią ploviklėlę. Vyručiai darbuojasi. Nu vėl tašės. Tai jo, jo, čia taip biškį ant purbo priskreto. Reikia pratraukti.
galvą, by myself. Yeah, yeah, yeah. That's my YouTube channel. Okay. Nu ką, atviratukas jau kur kas švaresnis, gal dar reikėtų keletas plovimų su šampūniuku ir išblizgint, bet tiek to, tą aš esu atploviau, tai Vytauto namų jau neišpurvinsiu. Grandinė beveik švari. Nei numerių, nieko. Grandinė beveik švari, sutepiau, bus neblogai. Galim lėkti į Džakartą. Ok, bye! Čiau! Bakau Heni, mano miestas. Postamestis tas, kur bus keltas. Olė! Olė! Vaikas negyva balandį rankose laiko. Kas ten per gerai vežys man iš nugaros važiuoja. O, visai fainas toksai keliukas. Palei vandenyną. Nu, tiksliau vandenynas tenais toliau. Už poros kilometrų, tai dabar šitas kelias iš tiesų eina lygiai greičiai iki pat mano Uostamiesčio. Ir tai buvo laikysis apie 50 km, 70. Šitas keliukas. Ir jau jaučiasi visai kitokia drėgmė. Tokia nuo vandenyno sklindanti. Jo, visai kitaip. Net dabar jaučiu kaip kūnas irgi leidžia prakaitą iš manęs. Prakaituoju, bet grįžo prisiminimai, kaip ana pakrantė myniau. Iš tiesų, nu, o šita, čia netai prie pakrantės niekad ir nepavyko priartėti. Tas pagrindinis kelias buvo toliau nuo pakrantės, tai visą šitą mėnesį taip ir nemačiau vandenyno. Paskutinis tai buvo kartas Banda Ačiai, kai padariau video apie tsunami. Viskas. Nuo to laiko nemačiau didelio vandens. Daug vandens. Dabar pamatysiu. Na, o kalbant apie gyvūnus, va kaip tas vaikas laikė balandinę gyvą rankose, tai aš ant kelio beveik kas dieną pamatau, tai kokią katę nutrenktą, šunį, kartais gyvatė suvažinėta, rečiau, šiandien mačiau vieną. Varanų, bet tuos mažesnius, tuos iki metro ilgio. Tų irgi pasitaiko suvažinėtų retokai, bet būna. Viščiukai, vištos, žąsys nelabai buvo partrenktos. Kas dar iš tokių didesnių avių, oškų nemačiau partrenktų. Karvės irgi nemačiau partrenktos, nors jų tikrai šiandien ant kelio pavaikšto. Na, žodžiu, realiai kiekvieną dieną matau mirtį. Kaip tiesiogiai nutrenktų, tai nemačiau, bet va tai va, gulinti su kažkokiais žarnokais įsivertusiais, tai
Jo, beveik kasdieną. Na, nėra ko ir stebėtis, iš tiesų čia viskas palaida laksto. Tie patys žmonių vaikai palaidi laksto, neprižiūrėti, tai nenuostabu, kad čia vienas kita trankosi. Aišku, kaip ir patys matot, transporto belė kiek. Visi irgi belė kaip važinėja. Vienas kita daužo, apsitranko, tai visai nenuostabu, kad tiek ir pamatau partrenktų visokių gyvių iš kitos pusės ir nemažai pats kilometrų suku. Kasdieną po plius 100 kilometrų, tai nu pamatai. Gerius kyšius, nes visai karšta, bet jau reikėtų ir pavalgyti. Šiam 3 kilai, 12 valandų, o aš dar be ananaso ir bandelės nelabai ką turėjau skrandyje. Tai stosim, krimstelt. Nu ką, biškiu užsisvajojęs pamyniau. Žiūriu, kad turiu beveik 80 km. Pirmą valandą dienos, tai dar liko 2 valandos grubiai. Turėsiu apie 120 km. Ir būsim netoli uosto. Tai mano pirmasis valgis dabar, nu, kaip ir sakiau, neskaitant ananaso. Smagiai minasi, lygus kelias, tai toksai lafa. Nu va, mano miksiukas, es cappuccino, paskui čia užsisakiau es kažkoks vaisių miksas. Bet kaina ta pati, 5000 rupijų, tai pigiai. Tiek kapučino, tiek šitas miksiukas. Paragausim. Na ir čia tokia kukuliai. Neaštrus. Turbūt adekvačiausia, pagal kainą ir geriausias maistas. Žiauris honiai. Toks kaip desertas ir toks kaip atsigėrimas. Vaisiai su ledukai supjaustyti ir kažkokiam jogurte. Kava gerai padaryta. Ir už šitą visą net 2 eurų nesigausiu. Gera kaina. Turint omeny, kad aš dviratį nuplaviau už 20 tūkstančių rupijų, kas yra 1,5 euro. Norit pamatyti mano veido šorumą. Dabar, sakykime, tokia servetėlė. Štai atvykau į portą, dar net nežinau, kur bilietus nusipirkt, man šiandien toksai biškį chaosas, bet va, pasidariau antigenų testą, bet nežinau čia ar būtina ar nebūtina iš tiesų, nes dabar aš vienintelis šia žmogus, gal jau pasikeitė, kaip pagalvojus, juk aš plaukiau keltu tai prieš 2 mėnesius, tai čia per 2 mėnesius daug kas galėjo pasikeisti. Gal dabar tik rekomendacinio pobūdžio tas testas. Nu, bet nieko pasidariau, to bus rezultatas. Daviau ID. Oi, 124 kilai.
Tai čia susitvarkau. Ai, galvoju, geriau turėtą testą, jeigu kartais paprašytų tenais, tai parodysiu. Ir reikia biletą nusipirkti, tai gal kažkur ten kelyje. Padarė testuką, sako, tai davai, lekiam greičiau, nupirksim tau biletą, nes biletai ne čia nais prie uosto, o biški reikia tenais giliau link į miestelį pavažiuoti. Sako, palik dviratuką, čia pasaugos kolega. Ok, sakau, tai pasiėmėm piniginę telefoną ir greit nulėksim, nusipirksim biletą ir dar, jo, ir viskas. Nežinau, ar spėsiu, liko apie 15-20 minučių iki kelto, tai nu gal spėsiu, jie čia šiaip neskuba. Vat. Ночникас. Ну, погалял. Как приговор билета, сутворкел. Варом. Регулар. Регулар, я. Yes. Я, ага, тикет. Thank you. Thank you. This way? Ah, okay. Hi. Nu, kur dabar? Čianais, okay. Paskui fūrą. Nu jo, fūros turbūt nevažiuotų ekspreso. Tai negavau ekspreso iš tiesų, važiuoju regular. Ekspresas sakė išpirktas. Jo, aš čia viską paskutinį minučių. Jo, atsimu, kai čia išvažiavau prieš 2 mėnesius, eina savo. Geras. O dabar va, vėl grįžtam į Džiavą. Jo, čia. Ai. Thank you. Tuuu. Labai įdomus keltas iš tiesų. Vienus taibai leidžia, kaip standartiškai. Čia antras aukštas kelto. Tai aš į antrą aukštą. Nice. Hai. Thank you. Nereikėjo COVID testo, nieks neprašė, tai jo. Matomai per 2 mėnesius pasikeitė sistemą. Nu, bet sakė, COVID-as neigiamas, tai ok. Šiaip ką pastebėjau, kad kai plaukiau į priekį, tai mano spidometras skaičiavo kilometražų ir laiką, tai dabar, manau, nusifotografuoju aš dėl viso pikto. Nusifotkinu ir išsisaugau šitą. Užbaigiu tipo kaip dienos distancija. Jo. Nes paskui jisai man skaičiuos kilometrus vandenynų, kas nežinau kiek čia yra, keliasdešimt, 20-30 kilometrų. Tai tipo turą šiandien užbaigiam ir kai atplauksiu į kitą krantą, vėl pasileisiu, tai nebus papildomų kilometrų, kurių iš tiesų nenuėdėjau. Jo, gaila. Nu, ta prasme, čia yra tokie niansai, kai spidometras yra nuo GPS'o. Aišku, GPS'as duoda tikslumą. Na, kažkaip abejoju, kad čia dar taip greit pajudės tas keltas, nes daug fūrų juda, pasikrauna. Nu ką, Sumatra, bye-bye. Blema, net nespėjau droną pakelt, norėjau tokį paskutinį dar skrydį padaryti. Bet čia tai viskas paskubom, lėkė, lėktute, skubom ir pišas gavosi, jokio drono. Nu bet gražus paskutinis vaizdas. Daugiau nei 5000 km padaryta Sumatroje. Nu,
daug ką pamačiau. Faktas, daug ko ir nepamačiau, nes planas buvo aplink Sumatrą, o ne tyrinėti ten visą salą, salos centrą, kur automatiškai daugiau ir kalnų, bet būtų kaip ir krioklių, kitokių lankytinų vietų. Tai šito mažiau beveik nebuvo. Mažokai buvo mano kelionė šitoj, ta prasme šitoj atkarpoj. Nu bet, sakykime, tą žmonių gyvenimą, tą eismą, gamtą pamačiau, kultūrą pamačiau, nelabai man nailipo, patys matė turbūt daugumą. Na, vis tiek įdomus etapas, 5000 km plus ir dabar manęs laukia Džava. Nors skamba kaip irgi didelė sala, bet yra ženkliai mažesnė už Sumatrą, tai manau kitas salas kur kas greičiau judėsiu. Bus įdomu dėl žmonių. Gamta kaip gamta, matysim, žinoma laukia ir Merapi, pats aktyviausias ugnikalnis man. Kopsim iki pat viršūnės, tai bus vaizdu, bus įdomu. Gal nebus naktinių išvarimų iš miegojimo vietos. Na, bet 2 mėnesiai praėjo va tai va, tiesiog tai va. Manau, jums irgi net nesupratot, kaip laikas tiesiog praskriejo. Bet smagu, smagu. Prasme. Net kelti vyksta mišios. Per garsiakalbius leidžia mišias. Čia yra maks lygis. Čia yra maks lygis. Ta prasme. Žiauru. Ir čia nais radau tokius čiaupus. Žmonės čia prausėsi. Spėkit, kas galvą išsiplovė. Nedaug? Nedaug žmogui reikia. Išsiplauni galvą ir viskas. Iškart geriau. Da, panašu, kad bus lenkimas. Čia gal tos ekspresas. Lenkiamos. Gražiai dangus. Vėliočitotų. Vėliotanuoja, nežinau kaip išsireikšti. Pasiėmiau kavutės, kapučino ir dar ten tokį jautienos foršiuką su ryžiais. Tu atneš. Taip gerai, galva švari, ramiai sėdžiu, turiu dar 1.5 valandos ramiai, toksai čilas, po nemažai dienų įtempto minimo, daug kilometrų, nemažai, galim biškį ištiest kojas. Aišku, dabar atsikelsiu į Javą, mano švieselė ant galvos kraunasi, nu ir dar šiandien paminsiu, kempiam kilų. Bet skilimo nebus kažkokių kalniukų, tai ramiai su tamsa atvarysiu. Žiūrėsiu, ar stovyklausiu, ar pasimsiu kokį kambariuką pernakvot. Nusimaudyt, kad prieš imigracinį gražiai atrodyčiau. Nu ir viskas, rytoj sostinė. Jo.
Nu ką, viskas. Atplaukėm į Java. Java. Ilgokai čia beldėsi. Jau buvo 8:30. Nu ir lipsim iš Kelto, važiuosim. Manau, kokią porą valandų pavažiuosiu, kas gausis netoli apie Kemkilų. Tai kažkur būsiu čianais. Ir stosiu miegoti. Nežinau, kaip seksis kažką surasti tamsoj. Pabandysiu. Aš buvo pasiruošęs, švieselė. Turėtų gerai šviest. Bam, bam, bam. Nu ką, užmontuosim. Ok, šitas, čia reaguoja į judesį, tai, tipo, kaip mašina, kai pradedi stabdyti, pašviesėja. Nu va, jama gerai matosi. Dėl ko mirksintis, kažkada buvo diskusija, kad žmonės nesuprato, dėl ko mirksintis yra negerai. Ir Vokietijoje, kaip sakiau, yra, man atrodo, net uždraustas mirksėjimas, o reikia to lygaus švietimo. Nes matot, kai važiuoja automobilis iš galo ir dviratis, kai mirksi galinė lempa, vairuotojai būna sudėtinga įvertinti, koks yra atstumas, realus atstumas iki dviratininko. Todėl šiaip stengiamasi vengti mirksėjimo ir palikti vientisą šviesą. Ir kai yra vientisa šviesa, jau vairuotojas mato, kad nu, realiai jisai artėja link dviratininko. Nes ta kažkokia mikrosekundė, kur užgęsta mirksiukas, vairuotojai tiesiog klaidina. Ar iki jo liko 100 metrų ar 80 metrų. Nu ir todėl šiaip rekomenduojama geriau su vientisa šviesa. Nu va, vėl pasileido spidometrą. Paskutinis iš Kelto, dar taip nėra buvę. Biškiai užsišnekėjau į kamerą. Bye! Thank you! Jo, enjoy, nu jau 2 mėnesius. Nu, vienas iš tų retų momentų, kai minu naktį. Jo, truputį vaizdai Indonezijos pasikeičia. Kažkokios buvo lemputės, ačiū švaitai, pasirodo ir lemputės pasirodo. Nu, kitaip, tikrai nusišviečia ta Indonezija. Bet vis tiek nerekomenduojama, nėra labai saugu. Ypatingai dviračiu keliauti Indonezijai naktį. Nes ir šiaip dabar šitas regionas toksai jau pakankamai arti Džakartos sostinės, o sorry, kad į kamerą nežiūri, nes tiesiog jūsų mano veido nematytumėt. Nes ką, į Džakartą vis tiek hebra varo užsidirbti pinigų. Daug kas tikisi lengvų pinigų. Nu ir ne visiems pavyksta. Tada prasideda visokie plėšikavimai ir panašiai. Aišku, turbūt galima sakyti tą apie kiekvieną sostinę. Kad tokia strategija vyksta, bet reikia atsiminti, kad Džakartoje yra apie 10 milijonų gyventojų. Nu tai patys suprantat, kvadratiniam kilometre netoli, pala, kiek tenais, tarp 10 ar 15 tūkstančių žmonių gyvena kvadratiniam kilometre. Aišku, man iki Džakartos apie 100 kilų, bet vis tiek, čia sakykime, vieni sako, kad čia saugiau negu Sumatroje. Nu, nežinau, kiek jūs pamatėt iš mano vlogų, kiek yra pavojinga Sumatroje. Nelabai teikčiau, kad pavojinga turistui, ypatingai baltodžiui. Nu, čia matysim. Turiu kairę ranką, turiu dešinę ranką. Smūgiai dar refleksai išlikę nuo karate. Aišku, prieš peilį labai nepašokinėsi. Bet kartais gali irgi. Ok, paminam biškį. O, Burger King'as. Nice.
Jo, važiuotos gatvės čia Legon mieste. Bet tuoj už dar truputį pavažiuosiu ir jau nusuksiu nuo šito pagrindinio kelio ir važiuosiu naujų maršrutų. Nes taip ir dėliojausi, kad nereikėtų grįžti tuo pačiu. Naktiniai darbai. Čia autostrada. Kaip tiltas į Kleboniškio mišką. Jo. Nu, iki miško dar čia toli. Ir tuo labiau iki Kleboniškio. Man Lietuva, jeigu oro liniją brėžtume, tai apie 10 tūkstančių kilometrų. Kažkas tokio. Na tai žodžiu, dar Kleboniškis palauks. Bet kai važiavau tą pagrindinę gatvę blembački su šviesyte ant galvos, taip matosi, kiek visokių dulkių, smalkių, net baisu išsižioti. Žiauru. Tai gal ir gerai, kad dienos metu šiaip keliauju, nes tiesiog taip naktį minant, tai tiesiog baisu. Ir žmonės taip gyvena ant gatvės. Ir visas maistas ant gatvės, viskas ant gatvės. Viskas smalkėse paskendė iš tiesų. Na ir šiaip nėra prasmės tamsoj keliauti, nes nu pusę dalykų nematai. Tai kokia tada prasmė? Matai tik va kiek apšviesta. Vaikai, eikit miegoti. O turgelis nerimsta. 11 vakaro. 11 vakaro. Tik įsibėgėja čionais viskas. Nu jo, man atrodo, kad jie iš tiesų naktiniai paukščiai tokie. Aišku, gal logiška, temperatūra pakrenta ir būna galima jau visai gyventi. Nu va, ponios išeina į gatvę. Va, ir net parkelis pilnas. Nu ką, kolektyvas. Antras etapas, kem 3 kilometrai su pusė. Ir ką, 12 nakties jau. Tai ką sugebėjau surasti ir ką supratau, kad sugebėsiu surasti, tai lysti vėl į ryžių laukus. Nes eina pagrindinis tas toksai keliukas ir vien kažkokios tokios smulkios gyvenvietės kaimeliai, labai, labai skurdus. Ir visur aplinkui drėgni šlapi ryžių laukai, kur nu realiai nelabai įmanoma miegoti iš tiesų. Nei palapinės pasistatyti, nei kažką labai daugiau. Tai įlindau tokį keliuką ir po medžiu, tai čionais sausas keliukas, pradžiai asfaltuotas eina, paskui jau prasidėjo toksai žvyrkeliukas, kietas keliukas. Tai va, čia galvoju ir nusimėsiu kažkur po medžiu. Nu ir viskas, smiksiu miegoti, nes jau jėgų nėra. Su matroj padariau 1, 2, 4 ir dabar čia nais kem 3. Nu žodžiu, rekordinė dienelė šiandien. Tik tais negalėjau palikti jungtą per keltą, nes būtų nesamoningi skaičiai. Nu ir pilnatis. Tai man visai gerai. Apšvietimo turiu. Nu, aišku, čia per kamerą tai nesimato. Plaukai pusiau švarus. Veidas visas prakaituotas, purvinas. Maikė taip pat. Vien 8,6. Hebra, tai yra oficialus šitos kelionės rekordas. Ar šitoje kelionėje bus daugiau kilometrų per dieną? I don't think so.
Ta prasme, dabar kai prasitęsiu su Matroj vizą, tai iš viso mane bus tolko skubėti, nes kiti pratesimai bus be manęs, manęs nereikės Džakartoje, tai galėsiu ramiau judėti. Dabar tik biškį skubu. Šiaip tai pakankamai miręs, toksai leisgyvis pasistačiau palapinę, ramiai viską tažę susidėjau. Tai dabar tik tais atsigeriu ir turbūt, kad iš karto smingu. Rimta dienelė su Matra. Užbaigta. Tai ačiū, kad stebėjot, žiūrėjot, tikiuosi patiko, tikiuosi kažkokios naudingos informacijos gavot, kažkokių vaizdų. Na, o dabar tikiuosi seksit ir ateinančius kitus kilometrus per likusias salas. Bus dar daug veiksmo. Jo, tai kaip ir planavau, netoli Tanaros, bet čia ant tokio vingio. Tai va, šiandien nuo čia iki kelto ir dar čia. Nu tai va, toksai va šmutelis, neblogas, neblogas. Ir dabar rytoj liks 80 keli kilometrai. Tai bus smagu rytoj su lietuvaičiais pasimatyti. Tai va, ko pasigėdau būtent va šitos 2 mėnesius. Tai kad, nu, nesutikau jokių keliautojų iš tiesų. Nu, buvo vieni kiti tenai su motoroleriais apsikrovę daiktais, vieni kiti su automobiliais, taip matėsi, kad irgi biškiai keliauja, bet kad tokie su dviračiu ar kažkokia kitokia įdomesnė transporto priemonė, tai nei vieno, nei vieno. Ką kalbėti, ir šiaip per visą Sumatrą tik tais 2 baltaodžius mačiau. Vieną vyruką prie Banda Ačiai tenais toliausiam taške ir moterį irgi taip prie Orogutano to miestelio, prie tų beždžionių. Tai va ten mačiau irgi. Tai 2 baltaodžiai per 2 mėnesius Sumatros saloj. Tai ką mes, apie ką kalba eina, jeigu net taip neišeina pamatyti baltaodžio, dar čianais tikėtis, kad kažkas su dviračiu keliaus. Nu tai va, šito truputį tikrai pasigėdau, ta prasme, pabendrauti su panašaus mąstymo žmonėm, tik apie kitokias istorijas, kelionės, tai tas liūdina. Nu bet gal COVID-as čia visą įtaką turėjo, turbūt. Nu bet kokiu atveju viskas, jau žodžiai nesiriša, akis klapsi, bye bye. Hard to be kind. You're accused of